Garbėsiu Kristui. Šiluvoje 10 dienų tarnauja labai labai gražus žmonės. Gal ne šiaip jau, sakoma, savanoris gražus žmogus. Savanoriai gražus žmonės. Tarnauja savanoriai, tarnauja seminaristai ir visa tai sueina į vieną žodį – karitas. Meilės darbai artimai. Pasiklausykime apie ką tai. Eilę metų galime pasidžiaugti, kad per Šilinės kiekvieną mielą dieną laukia karitas savanoriai atvykę iš skirtingų Kauno arkivyskupijos dekanatų. Ir jie sutinka čia atvykstančius piligrimus pasiruošę įgyvendinti vieną iš gailestingumo darbų, pagirdyti ištroškusi. Ir tikrai tą stengiamės daryti su meile, su atjauta, pasitikti kiekvieną, kuris ateina pas mus, kuris čia užeina, kad galėtumėm jį pavaišinti kava, arbata, vandeniu ypač tokią karštą dieną, o taip pat kai kurie dekanatų savanoriai nustebina ir stipriau, kartais ir košė, ir sausainių, su muštinuku, tai tikrai galima atvykti čia ir nustepti. Čia aš atvažiavusiu, aš susitinku realią gyvą bažnyčią. Aš esu iš Marijampolės, kur bažnyčiai nėra daug žmonių, jaunų žmonių beveik iš vis nėra, nebuvo bent jau tada, kai aš ten buvau. Ir aš atvažiavau į atlaidus ir sutikau didžiulę savanorių bendruomenę, jaunų žmonių, kurių vertybės tokios kaip mano, kurie nori būti kartu, džiaugiasi ir tiki į Dievą. Atrodo, kad į Šiluvą suvažiuoja visi. Suvažiuoja labai daug kunigų iš skirtingų vietų. Tai nėra vienas klebonas, kurį aš matau savo bažnyčioj. Tai yra daugybė, daugybė kunigų, daugybė vyskupų, daugybė tikinčiųjų. Aš čia vaikščiodama matau tokį bažnyčios vaizdą, o man atrodo jaunam žmogui labai svarbu ne tik būti, bet ir dalyvauti. Ir tai, kad aš galiu kažkuo save įdėti į šitą įvykį, kad galiu pridėti savo rankų darbo čia, tai mane įgalina čia būti. Aš esu norima, aš esu reikalinga, per savanorystę aš jaučiuosi reikalinga bažnyčiai. Man Šiluvos atlaidai visada yra susitikimų dienos, kuomet aš sutinku labai labai daug savo draugų. Ir apskritai žmonių tokių, su kuriais šiaip galbūt nesusitikčiau, nes mūsų santykis nėra toks gilus, bet atlaidai yra ta proga, kur aš galiu juos sutikti. Ir tos tarnystės man iš tikrųjų yra tik tai šoninis, toksai šoninis veiksmas, kurį aš atlieku, bet atlaidai man visada buvo ir ypatingai Šiluvos, ta vieta, kur aš galiu sutikti savo pažįstamus žmonės ir su jais turėti tokius pokalbius, kurie praturtina ir po to kažkaip veda visus metus. Ir dažnai užmėgsti netgi naujus santykius.